Deja, atsitiko man taip ir man tikrai buvo labai sunku tai priimti, nes aš atsibudau labai žiauriame pasaulyje. Netekau abiejų savo kojų, kairė ranka liko paralyžiuota ir turėjau daugybinės traumas, kaip sakant, nuo galvos iki kojų. Tokio lygio, kad aš negalėjau nei kalbėti, nei judėti, nei apsiversti ant šono. Tiesiog man atrodė, kad aš buvau palikta egzistuoti tarp keturių sienų. Ir atrodė viskas, susitaikyk. Ir žmonės kartoja mane kartą, na ką jau padarysi, toks tavo likimas, priimk tai, susitaikyk. Ir ką daugiau darysi? Aš su tuo nesitaikiau ir nesiruošiau taikytis. Aš atsisakiau pasiduoti, aš atsisakiau sėdėti uždarytą namie ir aš kovojau, aš dariau viską, ką aš galėjau, kas buvo mano jėgose. O kas buvo ne mano jėgose, aš tikėjimo atidaviau Dievui į rankas ir su jo pagalba visiškai pakeičiau savo gyvenimą. Ir iš tikrųjų mūsų likimą ir mūsų ateitį nulėmė ne tai, kas atsitinka, kas įvyksta mūsų gyvenime, bet Dievo valia mūsų gyvenimo keliui ir mūsų atsako, kaip mes atsakysim į tai, kas įvyko. Jeigu aš būčiau priėmusi tai, kad mano gyvenimui galas, kad toks mano likimas būti uždaryta kambaryje ir tiesiog būti žmogus su negale, jeigu aš būčiau tikėjusi, kad toks mano likimas ir būčiau nieko nedariusi, turbūt taip ir būtų. Galima sakyti, kad 21 metai, kaip aš gyvenu visavertį, aktyvų, prasmingą, tikslingą gyvenimą ir džiaugiuosi tuo, kas tuo metu atrodė neįmanoma arba atrodė, kad aš niekada nebepatirsiu. Nesvarbu, kas įvyksta. Žinok, kad labai daug priklauso nuo tavęs pačios ar tavęs paties. Kaip tu atsakysi, kokį atsaką tu duosi tai tragedijai, kokį atsaką tu duosi tai problemai arba tam nepasisekusiam tikslui, arba sugriautam verslui, ar dar kažkokiam tai įvykiui, kuris sugriovė tai, ko tu siekėjai ar kuom tu gyvenai.